Labas vakaras, gerbėmėjai BetSafe. Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai, sveiki atvykę į Uteną. Kauno grūdai pristato rungtynes tarp Utenos Uniclub Bet Juventus ir 7bet Lietkabelio Juventus. LJ Torpas, relikas. Geras perdavimas, Torpas nuo lentos, 2 taškai. Vadyka, sveikas. Labas vyvėjimai, sveiki visi krepšinio gerbėjai ir čia Lipkevičius. Sudėtingi taškai. Mes daugiau nei po 28, Dominikas Grynas, metimas per trumpas. Oi, kaip klysta dabar Bičkauskis ir Gryno taškai iš po krepšio. Jo labai pasitikė Vytautas Buzas. Bieliauskas, taigi metą ir pataiko Bieliauskas. Nusimestas kamuolys, relikas. Ryštasi atakuoti. Oh. 2 minutės iki pirmojo kėlinio galo, Kobleras. Aukštai pakilo Maldūnas. Kamuolį gauna, metimas nuo lentos, 2 taškai, mažina. Niklo Bet Kazino praleidžia po 74,4 taško. Varno metimas. Toro pagalba buvo aplink. Varto reikėtis gauna kamuolį, renka 2 taškus. Prieš Torpą. Maldūno užtvara, tenka keistis ginamaisiais. Antas Vasiliauskas prisitaiko, atakuoja ir pataiko. Apsigina Pecarskis. Mažiau nei 1,5 minutės iki antrojo kėlinio pabaigos. Varnas dar kartą ir vėl yra. Bet kaip jo niekas. Lieka 5 sekundės. Dovis su kamuoliu prieš Ramanauską. Laužė. Meta. Nevykęs metimas ir Stipanovičius. Žvelgiant į abiejų komandų pasirodymą, čia perdavimas, kuris baigėsi iš esmės metimu. O relikas greitajame polime, du jo Juve priekyje 2 taškais. Senokai to nebuvo, Stipanovičius 37. Oro, priimtas sprendimas, atliktas perdavimas. Torpas iš viršaus. Duoti, bet nepataiko Torpas. Gebėjo iš užribio kamuolį ištraukti Gabrielius Maldūnas. Greita sustabdytas. LJ Torpas. Žygimantas Kučas iš toli. Yra! Taiko Žygimantas. Jokios skubos. Revičius arčiau krepšio, jo 2 žingsnės. Kup taška ir pražanga. Jės komandoje toli gražu, bet vien patekimas į 12-ką, tai buvo laimėjimas. Pecarskis. Wow. Prieš tai nepataikė. Prastas kūno balansas į priekį. Kovleras buvo pasviręs. Pildomas šansas. Bet kaip, po netaiklaus metimo nespėjo. 2 taškų procentas, ką tik šmėstelėjo jums ekrane. Relikas. Go! Wow! Ir kaip čia? Bičkauskis. O čia relikas vėluoja ir Pecarskio ketvirtajame kelnyje vis dėlto perlaužė stuburą varžovams ir laimė rungtynes 79-70.